Labas rytas visiems. Šiandieną turim Drifmasterių pagrindinę dieną. Top 32 susitinku su Conor Shanahan. Kvalifikacijoje likau 31. Džiaugiuosi, kad patikau. Aišku, galbūt ne to, ko norėjau, ne to, ko tikėjausi. Tai va, šiandien nauja diena, bus viskas gerai ir ruošiamės mašiną statyti startą prieš treniruotės. Dar pasikeičiam priekinės padangas, kitaip tariant ratus, ir turėsim dar 1,5 valandos treniruočių. Taip, kad papūšinsim treniruotėse, o po to reikės pūšinti top 32. Esame starto vietoje, kol visi vairuotojai išėjo į briefingą, galite pasižiūrėti į starto liniją, kiek yra mašinų, nors treniruotės dar prasidės tik už valandos laiko. Tai visi jau mechanikai suvarė mašinas, stovi laukia. Tokia ryto rutina. Atvažiuoji, greit pasiruoši ir į startą. Nesunku, tai kad pirmam grybą biškį papjovė. Jo, jis ties persimetėm ten biškį, kažką atleido gazą ir vėl paspavo. Jo, ir gazą atleido ir šitam kerbiniam klipė irgi toks, žinai, kur irgi gazą pasileido. Na, bet okei, tai dirbai. Bet aš galvoju, gal barą pabandom. Galim. Gerai. Nepamiršk, kad greipins. Jo. Tokį gripų turi vėlint persimetimą į antrą. Taip, per anksti išvažiavau iš šito, iš pirmo klipo. Bet taip kaip su bariuku atrodo, tai, bus per sunku. Jaučiu, kad važiuosim su daugiau. Jo, įtariu aš irgi taip. Randalo vapšė su 1.8 varo. Bet aš įtariu, kad pas mane guma dega po kapotu. Turi nedegės pirštinės? Gerai. Degam. Atidarau. Taip, tai tas gerą gumos gabalą pagavai. Oho. Ir suprant, tik tai šitą galėjau kišti, paplyšus. Jau esam po treniruočių, jau prasidėjo top 32 kovos, laukiam savo poros, tai turėtų būti už kokių 5 porų. Tai manau, dar 2 poros praeis ir važiuosiu link starto. Treniruotės sekėsi šiaip neblogai, pabandėm biškį skirtingus setupus. Buvo vienas nuotykis, kad užsidegė guma ant išmetimo kolektoriaus. Teko pirštinę kišti gesinti, bet to neužteko, nes pamačiau, kad jau turbūt dega guma išvažiavęs čia į tą tiesę, bet iki starto linijos nieko nėra, o nuvažiuoju turbūt kokie geri 2 kilometrai. Tai kol nuvažiavau, vėjas ir viskas dar įpūtė tą liepsną, sustojau, pasidariau kapotą, tai ten jau tokia liepsna buvo.
Tai įkišau pirštinę, bandžiau gumą ištraukti, bet neužteko, nes panašu deganti guma nukrito ant traverso ir ant westgate'o, tai to pasiekoje pribėgo kažkieno komandos mechanikas turbūt ir pustelio su gesintuvu. Tai kolektyvas turėjo dabar nemažai reikalų išsivalyti viską. Tai va. O šiaip principai viskas neblogai, laukiam savo poros. To lead or chase first? Yesterday I chased first, but I don't know what to do. I think I lead first like normal. Just so you know. Kur stoja? Vėdina. Okei. Nu, tai ramstyk tėvai. Už visus pinigus. Gerai. Nesudek po pirmo persimetimo su dideliu kampu. Gerai. We see Connor Shanahan warming the tyres on the back of that Red Bull Toyota GT862 JZ underneath the bonnet, 900 horsepower, but he has a steely competitor, Benediktas Čerba from Lithuania. Warms the tyres on that E92, the Čerba fighter as he likes to call it, like that. And I mean, the way this weekend's going, Yeah. you couldn't have put a bet on anything. No, it's there is no way you would be able to predict any of this happening. As Čerba sits in that chase position, Connor Shanahan opted to lead first, being the higher qualifier, gets the thumbs up there, gives himself a little stretch, ready to go. A good handshake from Marcin before they slam those cars into gears and get ready to leave the start line. Connor, little look over at the camera to say, you still watching? Yeah, I don't know what to expect at this point. No, I don't, but we're going to find out, that's for sure. Off the line, Connor Shanahan to lead out Benediktas Čerba as they slam through the gears down. Look for initiation, nice early initiation from Shanahan. Big drag of the handbrake, set himself up that first outside zone. Look at Čerba onto the rear bumper, onto the door already as they fire through. Down, Čerba on the inside, has to shallow up the angle now, starts to dial it back in, starts to hunt down the side of Shanahan's GT86 as they fire towards the wall. Clear pass at the moment, and you can look at this Čerba on the inside, has to readjust, has to get himself back into the pocket. Shanahan on the wall, attack, and almost a spin across the line. Okay, contact quick completion, so we're good. We're good. That was getting real risque right at the end. Oh man, it's just we got through one. We got through one, Ian. That battle could have gone in so many different directions right off the bat. Kaip vairas? Tiesiau negu buvo. Gerai. Okei, bet lydas jau toks gaidys, nesu daug atleidinėjimų. Jo daug atleidinėjo ir dar į sieną. Ir tada aš jį. Okei, nori laimėti, turi į visus klipinus pataikyti. Tai nesistenk, bet, tipo bėg, žinai. Davai lydą gerą į visus klipinus. Gerai. Davai, ne, mažulį nesipalaiduoji. Pavaryk lydą, prašau lydo. Gerai. What's great, both drivers stay in it all the way through. Yeah. Čerba could have spun out, but just keeps it going. He starts to keep it going. Will he go on the line, ready to rock and roll? Benediktas Čerba from Lithuania leaves the line in that E92 BMW. Look at this from Shanahan firing through the gears, and you can see him pedaling that GT86, trying to keep up with Čerba as they fire in. A mirror image initiation, perfect for both guys. They lost in the smoke as they fire down. An early transition from Shanahan puts him right into the pocket. Benediktas Čerba, but Čerba on a shallow line, trying to find those outside zones. As Shanahan now backs off a little bit, almost takes the front end of the car. Čerba risks it all against the wall. Full throttle now as Shanahan dives in on the door across the line. How did Connor Shanahan save that? I thought Čerba was going to completely loop it out, and somehow Connor Shanahan paused time to allow Čerba to be able to get back through. That was absolutely insane. Labai gerai, labai gerai, labai gerai. Na, mes čia bokštelį visi užtavę. Every bit of angle he can possibly muster out of that car to try and shake off of Connor, and that's one of those ways of trying to win from the lead, where you're doing things and pushing it. Oh, the fans going nuts, and I completely agree. That was wild. That was an incredible battle. Two guys that just pushed 110%. Shanahan nervously waiting to see if he's done it, if he's got himself a spot in the top 16. Čerba at the car. We're waiting to see what way this one swings. Tough choice here. Very tough choice here. Will he be going to sit left for Čerba, right for Shanahan?
championship could be in their balance right now. It's not what it is. Cherba gets the win. Shanahan out of competition, and now the championship starts to be won. It starts to turn on its head. As Shanahan walks away, the Lithuanian fans go to the grandstand. And Benediktas Cherba says, well, what a weekend. Shanahan slams the door closed on that Toyota GTA 6 and looks visibly dejected. Net šiurpas, čia buvo dieviškas. Kosmosas. Nu, maladėc! Sakiau, kad viskas bus gerai. Maladėc! Longer video, not many more top 32. Good! Gavosi padaryti tą, ką turėjau padaryti. Shanahanas šiek tiek klaidų prisidarė. To pasikoje nugalėjau, nes taip pirmam posūkį ant Styrino. Paskutiniam klipinė atsirėmė į sieną. Ko pasikoje aš jį ir suvažiavau geriausia turbūt savaitgalio lydą. Tai va, nežinau, ką daugiau pasakyti, žiauriai džiaugiuosi, bet laukia dar ilga diena. Taip kad reikia dar varyti toliau. Jisai dar pats netiki, ką padarė. Čia kosmosas. You can say also a few words in Lithuanian to your Lithuanian fans. Ačiū labai jums visiems už tokį nuostabų palaikymą. Pagaliau praėjom į top 16, prakeiksmą top 3-2 įveikėm. Labai džiugu, kad prieš Konorą, tai toks net jaučiasi. Iš aplinkinių visų palaikymų atrodo, kad būtumėm laimėję pirmą vietą, nes visi rašo ir labai džiaugiasi, nes Konoras labai stiprus buvo ir dar šio čempionato lyderis. Tai gerai, kad Benas labai stipriai užsimotyvavo. Dabar top 16 važiuosim su Kevin Piskolty, tai realiai dvi vienodos mašinos. Būtų 92, vairavimo stilius labai panašus, tai jau su Benu truputį apšnekėjom, tai toliau nepaleisim, spausim max, tikėkimės neprisidarysim klaidų ir tikėkimės bus gerai. I just wanted to wish him a good luck and have fun. Gerai jautiesi, nuovargis neatėjo. Praėjo. Labai gerai. Prisimink, kaip sakiau, kad labai panašus jūsų važiavimais, tai žinai, pirmam pasidaryk, kad galėtum persimest, neįsikiš nosies, kad iš karto atsisėstum paskui ant durų, po persimetimą. Gerai. Benediktas Cherba, full business mode, no messing around. The Lithuanian one team's got a lot of support with the grandstands this weekend. But nothing more to put that Eurofighter on top of the podium. Well, here we go, off the line and through the gears. Kevin Piskolty to lead out Benediktas Cherba. Nice initiation from Piskolty. Clinical line, but drops a little bit out of our zone one. Now fires through, starts to pick up the pace and starts to drive away from Benediktas Cherba. Cherba caught in the smoke, goes for a big dive though, goes for the side of that E92 BMW as he fires back into this outside zone. A little bit too much angle.
angle there for Visconti. Has to adjust and get himself back in that final outside zone and opens the door for Cherba. Yeah, scrappy battle. Yeah. Definitely a scrappy battle. Both drivers finding and in a couple of cases passing the limit of what maybe they were comfortable with or what their car was able to do. Šaunuolis, jo lydas, pats matei turbūt gaidys. Davai į visus klipinus pataikyk. Švariai, gražiai, neskubėk, ramiai į klipinus pataikyk, viskas bus gerai. Gerai. Davai ramiai pasistenk lydą. The door for Cherba quite a bit. Well, Cherba now sits on the line as the lead car. And he's going to chase down Kevin Visconti. Get chased down by Kevin Visconti as he hammers through the gears. Cherba in full business mode, no messing around. It's business out front, party out back as the Lithuanian throws it in, and he does exactly the same. Drops out of that first outside zone, fires it through out of the Forest Day car. Oh, Visconti's wide. Visconti's up onto the gravel. Can he hold on to it? And he's not. He's lost in a cloud of smoke as Benedictus Cherba now puts that car into the final outside zone and kisses the back bumper, the tail lights onto the wall, and Cherba absolutely smokes out Riga. Jis karočiai sienoj, tai va įdomu ką apkaltini, žinai, ar pats kad jisai, ar kad tu biškį iš pirmojo važiavai į antrą blogai. Aš įvažiavau kaip ir gerai, aš pirmas paėmiau. Nu jo, pirmą, šiaip atrodo, iš mano požiūrio, kad ten jau pačio peteka, žinai, tai turėtų būti viskas gerai. Supratau, gerai. Cherba and Visconti breaking down the run as they do, and look at this from Cherba, stone cold, not a lot of emotions. Here we go, slide them left for Cherba, right for Visconti, and Visconti knows where it's going to go. It's going to be Benedictus Cherba. Now he smiles, now he breaks the business, and now he says, a little sigh of relief. And look, he waves to his Lithuanian fans that are surrounding every grandstand here in Riga. And he's made it through to the first top 8 so far of this season, I do believe. I think so. I think you're correct on that. So yeah, absolutely massive win there for Cherba. And we'll see how he's able to continue that momentum, and maybe he can shake a few more drivers. Pirmą čeisinau, kaip ir neblogai, jisai keletą klaidų pasidarė. Bent jau taip kaip iš vidaus mačiau, tai pirmas persimetimas keistokas buvo ir į sieną įvažiavęs nepataikydamas į sieną. O po to aš lydinau ir klaidą irgi pasidariau per lėtai, biškį pasistačiau arba per anksti. Ir nesigavo pilnai išlydyti pirmo clipping boxo, bet po to kaip ir pasigavau mašiną, o ant pirmo persimetimo, kiek mačiau bent jau per pakartojimą prie teliko, tai jisai ten palei sieną nuvažiavo, tai ir įsidėsino, tai to pasakoju, turbūt dėl to ir laimėjau. Bus greitas, tai prisimink, ką sakiau, dėl antro klipino ir visur ant durų. Yeah, man, the way that this bracket is stacking up, man, this podium is going to be a very, very interesting one for so many reasons. Well, it'll be a podium we've almost seen before if it goes the way I think it's going to go. I don't, listen, whatever you think you know, I don't know anything. It's gone. Everything I thought I know is completely gone. Oh, yeah. Well, here we go. Both guys pull to the line. Cherba looking cool, calm and collected on a really good flyer this weekend, that's for sure. Got all the fans, the Lithuanian fans in the grandstand screaming his name. Jack Shanahan pulls to the line though. He's been in this situation multiple times here in Riga. What can he do in that lead as he fires through the gears down to initiation? Jack Shanahan. GTX6 now starts to pull a big gap on Cherba already. Cherba shortcutting the outside zone as they fire through. Cherba starts to rein in Jack Shanahan as they fire in across the circuit. Down they come. A nice line from Jack Shanahan once again as Jack goes for that last outside zone. Cherba looking to find the door at GTX6. Can he get to the rear wheel? He certainly can as they go to the wall across the line. Nepavėjai tiesiog?
Nepavijau ir jisai matai be rankinio vapšė statusi. Ir čia kameros laidai, kai šovė į mane, eina jie šik su savo tam kamerom. Šiaip rūčkę patraukė jisai neantrio, tai tik tai gal trumpesnė. This shit on my foot. What? This, yes. Falls down. Here, on my foot, you imagine? So you made a profit, right? For it. Accelerate. Yeah, it's everything saw it in the camera. Yes. Короче, kameros laidai, jam į ranką pataikė ir tarp kojų susipynė, dėl to ten supliašino, tai dabar aiškinami. It's gonna be a restart. Easy. Go back to the depot, change the tires, and we're gonna put you as when you will be ready, okay? Thank you. Girdėjai? Okay, girdėjau. Get ready to tires. We will start the run. Restart? Yeah. Okay. Antenna coming here. Now, because this isn't something that was fitted by Benedictus or the team, the judges, everyone behind the scenes have decided that the best way to settle this is to run the battle again. So both guys are going to go back to the back end of the grid. They're going to reset, new tyres, new fuel, and go back out for another battle. Okay, just making history again. Dabar turėsi antrį pataisyti, žinai, kaip jisai statosi visą laiką, tai ir tu taip turėsi varyti. Eina sau. Jau sieną atsidurt, bet neturiu kito varianto, kaip varyti taip, kaip jisai. Taip. Arba nemandžėt, o tiesiog iš rūčkės tiesiai durti į šoną. Šiaip irgi variantas senus laikus prisimint. Kaip tu manai? Spręsk, jeigu, manau, kai važiuosi. Tipo, jeigu labai greitai, tai tada, manau, durk iš rūčkės ir tiesiai ant durų. Nu tikrai greitai, žinok. Na, bet aš bijau, kad iš rūčkės irgi atsitraukė. Tai. Okay. Nes jis ties klipino, matosi pirmo, kaip klipino pradžia rūčkę patraukė, bet tokia trumpa, žinai. Jo. Visi matai įdomiai, bėgėsi, prieš pat galą toks vaizdas atidaro tik tai. Ten gerai pasipūčiasi, tai nepramiegok. Gerai. Gal bėgėkis šonę bandyt, ne? Šonę šiaip ir visada bėgėjasi, bet aš galvoju nuo vidurio nueisiu į galą. Okay. Mau turėti ten atidirbti iš karto ant durų tiesiai. We go back to the start line to rerun this battle between Jack Shanahan and Benedictus Cherba. They sit on the line ready to rock and roll. Shanahan in that lead position. Benedictus Cherba to give chase. Benedictus Cherba looking a little comfortable in the car. Now gets ready to go, slams that Eurofire into gear. Jack Shanahan ready to lead him out. They pop off the line with the green light through the gears. They go. Jack Shanahan runs them down the gauntlet into initiation, flicks that car across the circuit. Little dab of the handbrake from Shanahan as he now fires the car to angle very deep. But Cherba goes way wide. He's on the inside and he shuts it down. Goes for a re-initiation, but Shanahan is up and gone. Big angle thrown on by Shanahan, but he misses the outside zone. Now gets himself into it as Shanahan puts foot to floor, drives away from Benedictus Cherba. That was wild on both accounts. Nesugripino, ne? Sugripino, viskas buvo gerai, bet tada ir paleido. Supratau. Nu, lydą daryk. Jo, šiaip lydas tai įspūdingas buvo, žinai, gal padarysiu iš paskos klaidą. Jo, tai aš dar specialiai nebepūšinau padangų pasirinkau, nes vis tiek zyrau. Čia tokiu greičiu statantis reikia bariuką daryti. Supratau. Nes, kaip ir pradžio atrodo, padariau viską neblogai. Nieko, ramiai lydą. Žiūrėsim, gal suka sekant. Gerai. There we go, back on the line they go. Benedictus Cherba now, the Lithuanian, to lead out Jack Shanahan for a spot in the final four awaits for one of these drivers. As we get them off
and ready to go through the gears. Comes Benedictus Gerber to lead out Jack Shanahan as they hammer down and go for a big flick. And Shanahan goes for it a little earlier than Gerber. And Gerber fires away, starts to drive away from Jack Shanahan as he pops through the smoke. Shanahan now trying to rein in Benedictus Gerber as they go wide for the outside zone. Shanahan shortcuts the circuit. Gerber with a point to prove right now as he flicks that car to wall. And there might be separation, but there's no shaking. Jack Shanahan is still in the fight as he puts it to the door now across the line. Lydas geras, bet jisai saugiai sužaidė. Tiesiog gale važiavo visą laiką. Normalu. Padėkok publikai. Ačiū Mantukai. Padėkok publikai. These two guys chat about that. He drops in. It's going to be left for Gerber, right for Shanahan. It's only going to go one way, and that's going to be Jack Shanahan getting the win, advancing through to the final four. He'll be happy with that. Look at this from Gerber, still happy, still appreciating and thanking the fans for coming out and supporting him this weekend. Pagaliau, išlipo Masterėse iš top 3-2, baitom džiaugiuosi. A jeigu taip žiūrint, tai vakar buvo šudinai, atsiprašant. Šiandien susidėliojo mintis, biški Mantas pabuvo psichologų ir panašu, kad suveikia tai. Tai stengiausi daryti tai, ką moku ir tai, ką galiu. Ko galbūt prieš tai varžybose nesigaudavo, nežinau, dėl kažkokių priežasčių. Tai va, tai o top 8 su Džeku. Tai pirmų važiavimų nesitikėjau, kad jisai taip pasistatys greitai, nes gavosi... Šiaip visi bėgis po bėgiui, 4 įsijungia, švelnus manžas, rankinukas, pasėdė ir 0 važiuoja. O jisai, kai 4 perspyrė, tai toks vaizdas, kad, nežinau, raketą įsidėjo į užpakalį. Tai va, tai pirmas ranas toks pasistačiau, nu kaip ir jau ragas pirmam posūkį buvo, bet tada mane išgelbėjo šita antena, kur čia stovi Red Bull TV, kuri nukrito ir tiesiai man ant kojų. Pradžiai galvau, kas čia velnės ant tų kojų, gal guma kokia, dar kas nors. Bet po to finišavau, žiūriu tą anteną. Aš sakau, nuvažiuosiu, pasakysiu, kad, nu, tvarkingai įdėtų savo sistemas. Tai to pasekoje davė, kaip, nežinau, pakartojimą pirmo važiavimo, dėl to, kad kaip ir ne mano kaltė, kaip ir organizatorių ar filmuotojų, žinai. Tai va, pakartojimo metu aš žinojau, koks jisai greitas, įstačiausi taip pat, bet tiesiog neišlikau trasoje su tokiu greičiu. Galbūt mašina lengvesnė, inercija pas mane didesnė, galbūt gripo pasidaugiau. Mes bandėm biški mažiau slėgio šiandien per treniruotis, bet tada gaunasi, kad jau pats vidurių trasos važiuoja ir kankiniesi. Tai galbūt reikėjo nusileisti, bet toks rizikuoti irgi, kad vidurių trasos išvažiuoti, nes šiaip Džeko greitis trasoje yra realiai toks pats, o pasistatymas nelabai ten matosi per kameras, kokius į ten greičių. Tai va, tai nusprendėm nerizikuoti ir pasilikti tą patį įsileikti. Ja, principė viskas gerai, esam 8 vietoje, labai džiaugiuosi ir turėjom šį savaitgalį žiauriai nerealų palaikymą. Tik dėl šito noriu dar grįžti į Rygą. Tai ačiū labai didelis fanams ir komandai. Ačiū fanams. Jie nerealūs. Ja, ir ačiū begalinės partneriams, be kurių mūsų čia nebūtų. Taip, kad skaitau, labai geras savaitgalis. Po visų 3 etapų, ką mes turėjom Drift Masterėse, tai turim 8 vietą, tam džiaugiuosi ir kaupiamės kitoms varžyboms, nes mūsų laukia Lietuvos čempionatas Estijoje Kolbiloch. Taip kad ačiū dar kartą visiems, fanai jūs nerealūs, per teliką įsivaizduoju, irgi tikrai stebėjot, palaikėt, taip kad ačiū jums be galo. Ačiū be galo komandai ir partneriams. Ir dar turime naujieną tokią, kad YouTube'os kanale pasiekėm 10 000. Taip kad ačiū jums be galo ir spauskite toliau like, subscribe ir dalinkitės. Taip kad laukiam jūsų kanale, dėl jūsų darom šitos video. Taip kad ačiū už palaikymą, už žiūrėjimą. Taip kad iki pasimatymo Estijoje.